Sveiki, aš esu Rokas, virtuvės šefas. Savo mylimas močiutes atsivežiau į Bali salą. Čia mes surengsime tikrą balių. Stebėkite mūsų nuotykius. Kas čia? Virgelė, skambino užsakovas, nori banketą susiderinti. O, kaip gera. Bėk susiderinti banketą. Gera, laukiau tu skambutį. Alio. Labą dieną. Jo, sveiki, ta pati. Gera. Mes jum, kaip aš žadėjau, mes jum paruošėme vištas farširuotas, žuvies farširuotas ir silkį bus 2 rūšių ir vėdarų kepsim, bet svarbiausia šakuoti mes jo iškepsim. Ir jūs prašyt dar mortis daunėlis, ne, kad pakeptumėm su česnakėliu. Bus. Viskas gera. Gera, iki. Aušrelė užsimanė išmokt plaukt. Plaukt nemoka. Kiek aš galiu ją mokinti? Zitelė buvo pasirūpinus, nes jinai žino mano fobijas, ko aš bijau, gylio. Kai ištraukėm dviračio tas šliaupas, štangas, nežinau kaip pavadinti, o kur pripūsti. Burna netinka, reikalinga yra jau specialisto pagalba. Man tai kas, aš tai nenuskęsiu, bet kaip tu, tai aš nežinau, gausi tik kojas pamatyti. Man, žinok, vis tiek reikia. Aš saugiau jaučiuosi, žinok, kai aš būnu užsigėręs. Tai kam aš antrą paėmiau, aišku, dėl to. Tai man 2 reikia. Tai dėl... Zitelė, juk man ant vienos rankos ir ant kitos. Tai mes nusprendėm, kad reikėtų mums važiuoti kažkur link serviso, parodėm padangas, kad kur pripūsim. Ėjom gatvelę, pamatėm daug motorolelių, priėjom, išnuomavo su visais vyrukais. O tu gal moki su burna? Tau neina? Pabandyk. Dar vienas naujas patyrimas. Niekada nebuvau važiavus motoroleriu. Atsargiai važiuok! Eik tu pipėts! Ulialia! Važiuojam! Zita, varam! Smagu. Tik tai tas mano menkas labai buvo tas vairuotojas, tai aš jį ten per pusę perlenkus ir taip galėjau. Labai jis jau drebėjo, nežinau, kažkodėl tai sakiau, nebijok, saugiai važiuojam. Šiaip galėjo greitis būti didesnis. Net kadangi su Java pripratus lakstyti, aš galėjo biški daugiau prasinešti. Bet paskaitom. Zitukai, stabdyk, biški, stabdyk. O, koks servis. O, Zita, pas tikrų vyrų atvarėm. Tu biški palauk, nestoj, gerai? Biški, kelias minutės nestoj, žinai tą. Padarom ir viskas. Labą dieną! Užpuolėm tuos vietinius mechanikus. Mum čia pusk, čia ir ventilį rodom. Neapsikiaulink. Ventilį nepasiliks savo. Labai maloniai mus priėmė. Prisiputėm tas padangikės, kada užšriuks nepaskęstų. Žiūrėk, dar yra vienas. Man ant čia reikia. Jinai plaukstų, aš... Žiūrėk, dar tą pripūs gerai. Saugiau, kad būtų pūs. A nori mane? Nuim, greb. Opa! Geras. Tai taupydamas abidvi laiką, kad nebereikėtų dar kažkur persirenginėti, tai mes persirengėme iš karto servise. Kad būtų viskas greičiau, kad tik grįžai ir tiesiai į vandenį. Bijom, kad nuo chlorkės akys neišgriaužtų, užsidėjom akinius.
kad tie šviesus plaukai nenutrupėtų, užsidėjom kepurėlės, nu viską pasiruošusios, taip kaip tikros damos, saugom savo grožį. Posūkį rodykit! Aš rodavau širkai. Parod! Žmonės žiūrėjo kaip į... Bet ką. Žvairai žiūrėjo, keistai labai žiūrėjo. Aš dar nieko, bet aušrelė kažko keista buvo. Aš savęs tai nemačiau. Ja aušra žiūrint buvo keistai. Opa! Yra! Vertėjo, nors paplaukiu. Nesvarbu, kiek zitarat paplaukiu. Močiutės, ar pasilgsat Lietuvos? Man tai pavyzdžiui... Jau pasilgau. Jau pasilgot. Nu. Aš žinokit, pavyzdžiui, man maistas, rūkyta mėsytė kelionė arba kažkoks lietuviškas patiekalas kelionė yra labai svarbus. Aš visada kažką vežuosi. Šiandien, kadangi nieko neatsivežėm, labai rimtai, tai pasigaminsim tokias tradicinės, pupelių salotas. Tikrai viso žinot, pupelės, sūris, kepta duona. Visos gaminat. Taip. Virkutė, tu kaip pagrindinė šeimininkė, dar gal ką nors ir specialiai dedi kitaip? Nededi ką nors kitaip? Kieta. Žinok, nuo pupelių daug priklauso iš tikrųjų. Čia vietoj pirktos pupelės? Čia ir dikta fainas pupėlis. Virgelė, tu pjaustai, tokiais nedideliais kubeliais, aušriukai tu lupi česnaką. Gerai. Tu... Nesimaišau. Jo. O tu kepsi duoną. Gerai, man aliejus skaist, greta pjaustykit duoną. Kurią jūs mortos duoną labiausiai mėgstat? Aš šį kartą naudosim... Man tai ta tamsi yra su saulėgražom. Su saulėgražom. Man irgi naudosim šiandien su saulėgražom. Suvalgysim šitos paprastos mišrainės. Tikrai, žinokit... Mintimis grįšim į Lietuvą. Skani duona. Oi. Tai reikia sakyti, kad išsižiūok. Man su saulėgražom irgi skani. Kokį skanį saldį daunėlį. Būtent, kad jinai labai tokia saldesnė, kaip skanu yra. Bus dainuojant mišrainį. Oi, šiandien kiek dainuos kambariai. Muzikinį. Šiandien muzikinis vakaras. Ai, bet visi savi nieko tokio. Kaip aš senai gaminau šitą mišrainę, aš jau buvau primiršęs. Paragavot kas nors, ar jų skanus sūris yra? Ačienų ir sūris. Rūkai daug eina gabaliuk. Toks pat irstos kā blīnā. Ar rimtai? Ką pasakė jinai? Toks, yra, kaip Toks blynai. pat irstos. Birus toks, kā blīnā tie, kur buvo iš kukurūzų miltų. Aš Virkutė už tavim kelinti metai, bet aš dar kai ko nesuprantu. Ką žmonėm? Kaip tu žmonės aptarnauji? Aš nesuprantu. Alekė, kiek anims patinka dažnai. Alekė, kojek. Virkutė, būk gera, padėk virtuvė ant stalo. Ką tu darai, Zita? Juk sakėt, kad daug česnako reikia. Kiekvieną dabar kubelis. Zita, nebedaryk cirko, eik iš virtuvės. Cirkų. Juk pritreškiau, juk yra užtektinai. Daug česnako. Pasitrauk nuo bliūdo. Tai mes tikrai iki kalėdų Tai čia lauksim. būkit geri, nesimuškit, nuversit pitelnį. Viskas beriam, dedam majonezą. Česnakėlį aušrą sudėk. Ar visą dedam tikrai? Visą, aišku. Bet ir aš valgyti norėsiu. Tai tada nedėk viso. Virgelė, tau pirmas šaukštas kaip pagrindiniai šeimininkiai. Gerai, skaniai. Bet česnak privarėt. Oi, kaip gerai. O dar Roks norėjo viską sudėti. O kaip gražiai atrodo. Bet kaip skaniai su ta šilta duona. Ir aš tu pat norėjau sakyti, kaip skanė sumurtas duona. Nikumet nekepiau. Tai dar šilta. Nu ką, babos, viskas gražiai, pasipuošėm visus dubenėlius ir žinot ką, einam prisiminti tos Lietuvos.
Kaip gražiai. Pažiūrėkit, kaip fainai vavos, va. Labą gražią. Gali pagalvoti, kad supranti labai prabangus patikalas. Svarbiausia papuošimas. Nu, eina valgyti. Eime. Šaukštą paimti, Zita, nieką veikia. Oh my God, hello. Oho. Oho. Vaikyti, čia tai jau. O, vaikyti, Babilono sodai. Ir privažiavome šventyklą. Aplinka. Tiesiog, nežinau, ką prujau, nebuvau dar, bet, nu, vat, žemė ruojus, kad ir tai ir faktas. Ir nuėjome tarp tokių vartų, atrodo vartai į begalybę, į nežinia kur, tu atsistoji kaip ant pasaulio krašto. Eik tu savo. Oh my God. Virginija, Oh my atidarom God. Wikipediją, va čia nais galvoju. Oh my God. Parkas sukurtas tokiais ir tokiais metais. Įkurtas buvo parkas. Blemba, nepasidomėjau, bet dabar tuoj sužinosiu. Tuoj sužinosiu. Tuoj nueis prie vietinių. Tuoj sužinosiu, tuoj paskaitysiu, kur yra kokia nors lenta. Va, ten yra, matau. Va, Jėzau, kaip sutvarkyta. Žiūrėkite į Virginiją, stebėkit. To išvers. Tuoj viską papasakos mums. Šventykla ten buvo, bet ta šventykla į vidų neįleidė, ten savos taisyklės pas juos yra ir tokies gan griežtas, įdomios tokias taisyklės. Tai iš tikrųjų, kad ne visas moteris ten leidžia, būna tokie momentai, kada neįleidžia moterų. O girdi, o kaip čia dabar parašyta, žiūrėk, nuo talauto entrė de temple arija, o kuri čia yra temple arija, negalima įeiti. Tai einam. Tai einam, kad jeigu negalima. A girdėt, dabar moteris, kam yra periodas, negalima ten eiti. Koks periodas? Mes jau senai viešos esame. Menstruacijos, dieve. O čia dar yra nors viena tokia iš kilometrų. Nu kokia salelė, ne? Prašau savo bambukai au. Ar jinai čia suformuota ta salelė, ar jinai čia buvo? Ką? Toks jausmas, kai suformuota. O čia galima įeiti, va. Yra, žiūrėk, laptukas, užrakinta jo. Negalima ten kuriais atvejais turbūt tik tai. Nu va, tokia salelė padaryta, ne? Ir kaip atsiradęs ežeras, ne, tarp kalnų. Labai daug šventyklų, kurios yra vandenyje. Pas mus Palangos parkas irgi gražus. Gražus. Irgi sutvarkytas Irgi išpuoselta. gėlėm, apsodinta, tvarkingai, labai gražiai. Irgi. Nu, matai, čia jų irgi sutvarkyti, jau čia jų autentika Nu yra. taip. Nu labai gražiai buvo, nu labai, nuoširdžiai sakau, labai gražiai buvo. Bet Palangos parke nueikit irgi labai gražu yra. O aš prie parko gyvenu dažnai nueinu, tai man tą parką aš pavaikštu. Negali taip išeiti, vat kaip ėjai, praėjai, kažką tai ten peržiūrėjai. Ten turi kiekvieną metrą pristojęs ir visą laiką žiūrėti, nes tu ten rasi, nu, kiekvienoje vietoje vis kažką naujo.
Tikrai buvo gražu, mes ten ir prisifotografavom, ir prie ežeriuko ten tokias salelės, dar tokias labai įdomios padarytas. Tai įdomi, kodėl čia taip uždaryta, tik aš čia... Tai matyt laikas ne tas, ne? O tai ką tas laikas reiškia dabar, čia nugriūskas tokiu laiku? Nu, vanduo yra, gal dėl to negali čia prieiti, gal apsauginiai nedirba, taip kaip maudytis negali baseinė, gal ir čia tas pats yra. Aš įlysiu, žinok, ir pasižiūrėsiu. Gerai? Davai. Greitai. Zita, kol nieks neišvyja. Palauk, aš dabar pasidarysiu foto. Pasitrauk, Virgutė. Blemba, eina sauko. Nusakė, vien dėl to, kad Ramadanas neatvažiuoja daugiau turistų. Aušryt. O Dieve. Bet tai persiusi, būsi iš vis nebekas. Kokybė vis, nu. Pasijusti tarp tų kalnų, aš taip įsivaizdavau, ten tokia saugi vieta. Tie kalnai tokie milžinai ir taip tave atrodo kaip apsupty. Oi, Bali. Oi, Bali. Amazing, Rokai. Žinai, kaip aš sakau, mes atvažiavom į rojų, Rokai, bet žinok, dar tam rojų radom dar vieną rojų. Taip. Rojus žemėje, bet ir Bali dar vienas rojus. O kokie tai kalnai įspūdingi. Pažiūrėkit. Nu, stebuklus. Pasakyti, kad čia niek nepasakyti iš tikrųjų. Aš nežinau, aš sakau, aš jau dabar musint lik pat grablentos turės rūkutį jau dirbti. Kad uns išvež manam į tokį kelionį. Aš nekalbu už kitus, aš apie savim kalbu. Nežinau, dėkinga labai. Uns žino, uns juk paaugis vaikis, supratingas, uns viskų žino, viskų jaut. Ir kukurūzas, pripuošia tas kukurūzas. Ten žinai, kas yra, ten Čia pabaigai mum. šiukšlinė ten. Nieko neprimena. Ką? Iš tolo žiūrėk. Aš nesupratau, Zita. Aš tai mačiau tik kukurūzą. Ką? Ten buvo šiukšlinė. Matai, kaip sugalvota? Eik, tu nerodyk veidų iš arti. Močiučių restoranas jėga! Šiandien mes Balyje švenčiam Virgutės gimtadienį, o močiutė šiaip švenčia gyvenimą visada. Mylėkim vieni kitus, švęskim, džiaukimės tuo gyvenimu, o šiandien madam pareis vėliau. Ačiū tau, Rokutė, už viską. Gimtadienio vakarienė buvo užsakyta restorane, į kurį pakvietė mus Virginija. Labai nustebino Virginija. Išėjus, tikra ponė, skrybelaitė užsidėjus, sakinukai juodi. Labai pasidžiaugiau, nuoširdžiai. Pramušė mumis visus. Tai buvo wow. Neturiu ką daugiau atsakyti. Aš netgi nežinau, ką be pasakiau, bet labai daug išsakiau ir aš tikrai nesitikėjau ją šitokį išvysti ir jeigu jinai būtų kur nors kitoje vietoje, aš ją būčiau sutikus, niekada nebūčiau pasakius, kai yra čia tas pats žmogus, kurį mes matome tiek darbe, tiek dabar kelionėje. Čia buvo visiškai kažkas kita, taip kaip juoda ir balta. Tai nežinau, ten visas aikčioje, aš nežinau, ar ten buvo dėl ko aikčio taip ar ne, bet gal ir gražiai atrodžiau. Tai aš jau buvau pasiruošusi, sėdėjusi ir suknelė tokia, ir tokia kaip ir, norėjau tokia atrodyti kaip ir vakaro dama. Kad mano buvo gimtadienis, aš taip ir norėjau atrodyti. Aš taip ir įsivaizdavau. Ir man čia dukra irgi taip patarė, sakė, tu turi atrodyti taip. Nuėjom į kavinę, labai šeimiškai pavalgėm vakarienę. Aplinka ramybė, tokia ramybė. And then also you can choose juice
But if you don't like fresh juice, you can change with soft drink. Kaip ir pas mus taip pat, jeigu užsako šviežias sultis, ačiū Dievui. Ne, neturim apelsininiai greitai. Tai būna, jeigu zavalas, tada nėra apelsinų, baigėsi apelsinų sultis. Taip. Bet čia visuose restoranuose taip yra. Jeigu yra daug žmonių, visada sako, pas mus baigėsi apelsinai, nebeturim apelsinų. Visada. Man būdavo kitam darbė, jeigu įsiplauni aparatą, niekada apelsinų ir greipfrutų Nebeturi. Bet čia jau, kad belieka kokią 10-15 minučių. Labai šauni vakarienė buvo, labai skaniai pavalgėm visi. Ir man taip išpuolė tokia proga, kad mano gimtadienis buvo važiuojant į Balių. O aš tai noriu, žinokit, močiutės pakelti tą taurę už Virdžiniją, pasidžiaugti, kad jinai švenčia gimtadienį Balyje ir kad jinai žydėtų ir dabar išėjusi tą užtarnautą poilsį dar dirbtų kiek sveikata leis. Pensinis mano amžius jau prasideda, bet aš vis tiek dar norėsiu dirbti. Dar norėsiu dirbti keletą metų. Aišku, žmonės yra skirtingi, bet aš jūs labai myliu iš viso širdies ir tą sakau nuoširdžiai. Va, ačiū jums visiems. Ačiū, Virgutė. Nu, žinokit, tikrai buvo jaudinanti vakarienė ir netgi ir nuomonė pasikeitė apie Virdžiniją mūsų visiškai kitą pusę. Aš buvau nustebus. Net kelias kartus aš net ašaras laikiau, kvėpavimas laikiau iš tikrųjų. Už tave, Virgutė. Opa! Ir labai gražiai atsinešė tortą, savo kalbą sudainavo ten su padavėjais su gimimo dienu, po to sudainavo angliškai dar, o po to sudainavo dar mes lietuviškai. Virgutė, sugalvok norą ir užpuš žvakelę, kad išsipildytų visi tavo norai. Šitas vakaras man buvo tikrai labai įspūdingas. Labai džiaugiuosi. Nuostabiai. Gimtadienis atšvestas 10 balių. Žinokit, patirtis. Verta milijoną iš tikrųjų. Čia žodės neapsakyti. Aš laisvėje dramblių irgi nesu matęs niekur. Kur tu esi laisvėje mačius dramblį? Kretingoje buvo atvežę. Kretingoje dramblį? Taip. Nu, vienu žodžiu, ten pasikrovėm gerai adrenalino. Go!